Thank you.
стал родителем. Горбе Езой Кристой. С усеринками, дедингом и жимням историям ивикей пошвентинти кертини акмени бусимос мусу бажничос, кури вадинсис Лietuvos кантиню бажниче. И попросись эксцеленция пошвентинти кертини акмени посимельсти уж мусу парапия ir tarti žodį mūsų parapijos tikintiesiems, kad visi bendra malda jungtumės šioje ypatingoje dienoje, vilties ir gėdulo dienoje, prisimindami visus savo artimuosius. Prie kertinių akmens bus įdėta kapsulė su užrašu, kad liktų istorijoje prisiminimas. 1993 metais, Birželio 14 dieną, esant Katalikų bažnyčios vadovų, popiežiui šventam tėvui Jonui Pauliui II, Kauno arkivyskupijos ordinarų, jo eminencijai kardinolui Vincentui Slatkevičiui, jo padėjėjais ekscelencijai vyskupams Sigitui Tomkevičiui ir Vladui Michelevičiui, parapijos klebonų kunigų Lionginui Vaičilioniui, dalyvaujant Domeikavos tikintiesiems ir svečiams, pašventinamas naujai statomos Lietuvos kankinių bažnyčios Domeikavoje kertinis akmuo. Kertinį akmenį pašventina jo ekscelencija vyskupas Sigitas Tamkevičius. Projektą rengė architektas Kęstutis Pempė, Rimas Mulokas ir Kauno žem projektas, projektavimo ir inžinierė Violeta Karpavičiai. Melskimės, viešpatie Dieve, nors tavęs neapima dangus ir žemė, tačiau tu teikiesi turėti žemėje namą, kur nuolat būtų šaukiamasi tavo vardo, užtariant švenčiausiai mergeliai Marijai, šventiesiems Lietuvos kankiniams bei visiems šventiesiems giedru tėviškų žvilgsnių aplankyk šią vietą. Savo malonę nuvalyk ją nuo visokio sutepties ir išlaikyk tyrą. Kaip Saliamonui leido įvykdyti tai, ko buvo troškęs jo tėvas Dovydas, pastatyti bažnyčią, taip šiame darbe mūsų troškimus bei pastangas apainikuok, o visas dvasinio priešo žabangas sunaikink per Kristų mūsų viešpatį. Te padeda mums viešpat. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te būna garbinamas viešpaties vardas. Dabar ir visą. Tas akmuo, kurį statytojai buvo atmetę, tapo kertiniu akmeniu. Petrai, tu esi uola. Tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados į per amžius. Melskimės. Viešpatie Jėzau Kristau, Dievo Sūnau, tu esi tikras visagalis Dievas, pramžių, Dievo spindintis atvaizdas ir amžinosios gyvybės davėjas, tu esi tikras kertinis akmuo, nerankomis tižuolos iškirstas, tu esi nepamainomas gyvenimo ir kūrybos pagrindas, todėl savo palaimą sustiprink šį tavo vardu, pamatant dedamą akmenį, tu esi pradžia ir pabaiga, nes per tave Dievas Tėvas pradžioje visą sukūrė, todėl ir šio darbo, kurio imamės tavo garbei, pradžia, plėtoti ir užbaiga, būki tu, kuris gyveni ir viešpatauji per amžių. Amen. Štai įdedu į kapsulę į ką skaitytą raštą, kaip prisiminimui šio didingo įvykio. Ir jis užsukamas. Kertinio akmens ateina jaunimas, kurie neša kapsulę.
Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Melskimės. Palaimink viešpatie mūsų, mes meldžiame šį kertinį akmenį ir visiems, kurie iš tikro širdies pagelbės čia statyti bažnyčią, suteiks sveikatą ir dvasinę globą. Prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Tikėdami Jėzų Kristų dedame į pamatą šį kertinį akmenį vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Tegul čia bus negestantis tikėjimo, Dievo baimės ir broliškos meilės židinys. Tegul šioje vietoje visuomet melsis žmonės su pagarba šaukdamiesi. Mūsų viešpatis Jėzus Kristus, kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Melskimės, visagalis gailestingasis Dieve, tu suteikiai malonę, kad patvirtini visą, ką, kas tavo vardu vertai atliekama. Todėl maldaujame tave, maloningasis viešpatie, aplankyk šią vietą, kurią lankome ir palaimink, ką mes laiminome. Mūsų nuolankio apsilankymo dėl savo šventųjų nuopelnų pašalink nuo šios vietos piktojo įtaką ir atsiųsk čia ramybės angelą, to prašom per Kristų mūsų viešpatį. Dieve, tavo didybės amžinasis būstas ten, kur gyvena visi šventieji, siūsk iš dangaus palaimą šiai tavo garbiai skirtai statybai ir padėk mums sėkmingai užbaigti tą darbą, kurį tavo skatinami pradedam. Prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen.